Sveiki, bičiuliai. Šį savaitgalį keliausiu su draugais aplink Ignaliną. Kviečiu prisijungti. Tai va, randamės Ignalinai. Ir pradėsim žygiuoti. Va. Baigėm išsikrašyti iš Ignalinos. Liko keli namai priemiesti. Ir dabar eisim tolyn į miškus. Va, ta Europos Sąjunga va. Iš asfaltavo žvyrkelį. Dabar asfalto einam, nu. Na, jos žvyrka čia fainiai būtų. Tai einam palei ežerą. Iš asfaltuota čia, pridaryta kelių. Sutvarkyta kaip dviratininkam būtų. Infrastruktūra paruošta taip pat. Žiūri faina. Nekaršta. Tok šiek tiek vėjukas. Medžiai jau tokie geltoni. Geltonin, geltonin. Gražiai atrodo. Nu to jie apsisuksi ir grįšiu. Jeigu ten pelkė. Viską tavo pagėdavimu. Brys. Nėra labai šlapia čia kažkaip. Tiesiog dumblinė. Aukštyn, žemyn. Visaip kaip. Nu paskaip. Kau čia žinok, tie kadrų visi pridarėm. Atiupsi internetą viską. No. Jūs kaip perisit, pasakykit, kaip ten pavyko, ar... Ar ta kelia nėra visi. Veikinėjom dilginus. Slidu, šakų pilna po kojom. Ir dilgelės iš galvos. Va, koks. Smagu čia. Vat. Su kėdukais. Jeigu išlėta, tai... Didelių medžių alėja priem. O ten toliau jau dvaro pastatai prasideda. Koks čia dvaras? Rašo. Fainas. Koks? Kazakinė. Tai gal dvaras kazakinė. Vau. Wow. Sosnovskio barščio laukas visas. Dydžio tai vat matot, kaip žmogus. Žmogų didesnį. Tai kokie, nežinau, beveik 3 metrai aukščio. Dvaras matosi galingas. Iš akmenų, pusiau su plytom. Maišytas sienos, tai... Eisim arčiau, gal pažiūrėsim.
aplink dvarą visur tokios alėjos, kaip parkai. Tai iš klevų, tai iš liepų. Tikrai gražu. Smagu pasibūti. Tokia kvepiančio istorijoje vietoj. Ant ko nesudėjo į dvarą, tai sudėjo ant kelio. Iš akminų grįsta. Gatvelė. Jis apsimeta negyvų. Palip čia buvo. Neškis namo. Sikia palau. Nu, šliauš. Pabiškis silpsta jėgos. Teisybė. Bet ir stovykla jau vakarai artėja. Tai va, nebedaug liko. Kažkur 3 kokie 4 kilometrai. Radom šiokią tokią stovyklavietę. Žmona nugaros prie ežero Žeimenis. Ir ką, bandysim čia kurtis, gaminti, valgyti ir nakvoti. Augo po biškį palapinių miestelis. Ir hamakų miestelis. Taip, po palapinių eina malkos. Po malko eina laužas, po laužo eina vakarienė. Vakar prie laužo degustuojam štai tokį keistą vynelį. Nusifilmuok, kad be manis. Kai aš kalbu. Ir šalia alaus bambalys. Ir tas vanduo nieko nesiskiria. Spalva ta prasme? Jo. Aš galvoju skonį, žinai. Kuri čia ta pelkė tokia gera. Alaus skonė. Matros senuoliai jau seniausiai būtų išsėmę ją. Tai va, pertraukė. Rats jau apsuko. Nuotaika pagerėjo. Nuotaika pagerėjo visiems. Spaudimas įkilo. Jo. Ką, 2013 metų. Aš turiu, žinu. Iš sulos pagamintas vynas. Tai va, pjaustam bulvės. Ir... Bėrėm į puodą. Tuo dar vištą dėsim. Ir bus vištienos troškinys su daržovėm. Kitas daržovės vėliau biškelį dėsim. Pafilmuok, kaip alkanė visi laukia atvinka. Jo, kiselė stysta. Sugadinam. Ką? Jo. Vaizdo įrašą. Tad ilgai nefilmuok, žinai. Pradėk iš naujo, nes dalyko būtų. Tuo dėsim likusios daržovės, morkas, svogūnus, česnaką. Žalumynus. Nausėda metras kiek? 8 ar 9? 9? Jo, kad belek... Toks šlangas, žinai, tai no. Ne, dai per pietų permetė ir sugavo per vaiptus. Pabaigiam pasidaryt, išsipilstėm. Visi valgo ir nesiskundžia liktais. Labai skanu, nesiskundžia. Super!
Labas rytas. Kelimės pabiškė. Šilam pusryčius. Ir tvarkysimės tuoj ir kilsim sekančią žygio dalį. Užkovoju už tą padėlį, taip užkovoju, bet kiek buvo iš ryto, tiek ir liko. Tai da, kur dabar atskies gali, da kubelį savo. Šiandien vėl geras oras, nerasos nebuvo šilta. Mėgoti pasaką, žodžiu. Šis savaitgalis gavosi tikrai nuostabus, išėjo pažygiuoti, skaniai pasigrinom valgyti ant laužo, pasėdėjom prie laužo, papliurpėjom, na ir ką, ir trauksim namo. 1, 2, 3. Jei. Iš to 4K, kas kokia nuotrauka.